Need for Speed'as, tikras Need for Speed'as. Pagalvok, tai gali būti vieni iš geriausių išleistų tavo 500 eurų. Kiek yra bulkų Lietuvoje? 1500. Tu neteisus. 25 tūkstančiai. Sveiki visi Autopliuso fanai, su jumis laida Vieni Pliusai. Ir čia esu aš iš Autopliuso, Matas ir... Aš Karolis iš kosmoso. Karolis Dargilas, taip. Gavom iš tikrųjų nemažai visokio feedbacko apie šitą laidą ir gavom tokių įdomesnių prašymų. Šį kartą nedaug atsiuntėt mums konkrečių skelbimų, bet gavom tokių įdomesnių užklausų, ką mes galvojame apie konkretų automobilį. Taip pat paklausė, ką pirkti už tokią ir tokią kainą. Paprašė taip pat ir, kad parodytum kažkokių įdomesnių japoniškų automobilių ir automobilių, kurie kainuotų mažiau negu 1000 eurų. Čia jau mano specialybė. O, fantastika. Taip, tai nuo kurios mes vietos galime šiandien, Karolį, pradėti? Gal nuo JDM'o? Nuo JDM'o galim pradėti. Gerai. Aš atrinkau įdomesnių, tikrai tokių įdomių japoniškų automobilių. Ir iš karto galiu netgi tave patestuoti. Mhm. Karolį, greitas klausimas. Kokia yra čia mašina? Avensis. Pasimoviai. Čia yra ne Avensis. Nors iš priekio labai atrodo, čia yra giminingas modelis Avensiui. Čia yra tikras japonas, dabar pažiūrėk, kokias yra jo galinės lenkos. Ai, dabar žinau, kas čia per mašina. Čia yra Toyota Caldina, jos pavadinimas yra. Jisai po variklio gaubtu turi tokį celikose, GT4 buvo montuojami 2 litrų turbo varikliai. Visi varantys ratai, mechaninė pavarų dėžė. Nu va toks, tipo, liktais gal kažkokia vokiška Audi RS4 alternatyva, žinai, bet na, toks japonas. Truputį keistas automobilis, tiesą pasakius, man atrodo. Truputį. Man atrodo, meilės reikėtų pridėti, bet 100 km suvinioja per 5,8 sekundės. Įdomu, ar spėjo prieš perėją sustabdyti, matai tas kažkas. Čia geras klausimas, kada nuotrauką darė. Bet priekyje, matau, pakabintas yra interkuleris, čiūfelis ant kapoto. O čia original jis ar ne? Gali būti, kad original. Negaliu tiksliai pasakyti. Čia kažkokia, matau, yra GT-T versija. Spoilerių visokių pridėta. Va šitas paaukštinimas irgi labai įdomiai atrodo. Dviračių laikiklis spoilerių. Visiškai. Tai va, tai toks tikrai įdomesnis automobilis. Aišku, jo kaina yra 4600 eurų. Deklaruoja, kad jisai čia turi 200 kW. Man atrodo, jie standartiniai turėjo apie 200 arklių. Nu, tai tokie kaip ir visai normali imtis, jeigu kalbėsime apie galingumą. Ir taip, tai yra mechaninė pavarų dėžė. Tai va, bet toks... čia toks JDM'o unikornas. Čia tikrai unikornas. Jeigu kartais vėl ką čia mus dabar žiūrėtų. Taip. Mums reiks susiimti su kalba, kad komisija neprisikabintų. Kitas japoniškas įdomesnis variantas ir man netgi truputį nostalgiškas yra štai šis Civikas. Mačiau, aplenkė mane su dviračiu, bet tikrai ne toks. Daug paprastesnis. Ai, tu minėjai dviratį? Ir mane aplenkė. Supratau. Tai aš tai iš tikrųjų tokią mašiną labai gerai prisimenu, nes tai buvo pirmas mano automobilis, tik aišku, buvo 1-3 karbas. Žinai, kai iš tėvų paveldėjai mašiną, taip. Tai tu neklausi, neprašai labai galingo, ką gauni, tą gauni. Tai iš tikrųjų, man visai simpatiški šitie yra Civikai, aišku, irgi matau, kad reikėtų meilės, čia tas bumperis truputį pasilūpęs, bet aš matau, kad čia yra semislikai, Nankango kažkoks modelis, matau, kad ta mašina truputį pažeminta, kažkokie ratukai įdomesnė sudėti, aišku, labai jokingas tas duslintuvas, žinai, toks, nu, panašu, kad paliko vienintelį originalią tokią detalę, jeigu kalbėta apie modifikacijas. Taip, čia tos piktos padangos matosi visa kita, bet man kas patinka, tai yra tai, kad jau kelintų čia yra 91 metų mašinų, jau yra elektriniai langai. Civikas visą laik buvo tas, kuris nebuvo prasčiau biškį įrengtas, galbūt iš golfus ir taip toliau. Bet yra elektriniai langai, yra kažkoks vat, įdomus, tiksliau veidrodėliai, o čia įdomus yra langų valdymas. Nu, žodžiu, tokių visokių įdomybių. Ir yra visų mėgstamas Dohvitec variklis.
Va, tie, tai, kurie... Kiek jisai čia kilovatų turi? 118. 108 arklių, aš manau, kad tokiai mašinai... Jis veria 900 kokius. Tikriausiai. Tai aš manau, kad čia yra tikrai smagus daiktas išvažiuoti iš miesto ir pasivažinėti kokiais vingiuotais keliais aplink Dubingius. Ir paskui žiemą užsidaryti ir išsatskinti kitam sezonui. Jo, nes viena žiema ir realiai iš popieriaus gamintos tų laikų Hondas jau viskas supūna. Koiloveriai. Nu, tokie... Tai čia tiesiai į trasą iš tiesiai tikrųjų. Tiesiai į trasą, jo, tiesiai į trasą. Tai tokių visokių įdomių modifikacijų tikrai yra. Kiek jisai? Ai, nu gal yra... Jo, 3230 eurų. Tokia įdomi kaina, nežinau dėl ko. Gal dar po trejetą, dar vieną dvejetą galėjai dėti, bet... Nu... 91, tai čia beveik 30 metų tai mašinai. Taip, taip, taip. Ir dar vienas įdomesnis japoniškas daiktas yra Nissan Skyline. R33 modelis. Aš bet, iš tikrųjų nesu fanas, nu, tokių, vat, man kažkaip čia netobulai atrodo. Ta prasme, norėtųsi visų pirma normalesnių ratų truputį, gal kažkokio tvarkingesnio bodykito, nežinau, ar tos raudonos grotelės prideda labai daug šarmo, dera gal biškį čia su stovinčia Audi. Tipinis Skyline'o galas, man atrodo, bet koks petrolheadas naktį atpažintų šitas šviečiančias galinės lempas. Aišku, prisiminkime mūsų pirmoji laido matytus kadetus. Vėl tas pats fetišas taip, salone taip. Išsiemančias detalės nupūsti kažkokią spalvą. Need for speedas, tikras need for speedas. Vairas sportinis, kažkokia rankinio rankina įdėta. Ir, na, vėlgi, mes panašu, kad perkame Lego, nes variklis stovi vis dar ant variklio stovo. Ai. Bet didelė turba, 2,5 litro variklis, 6 cilindrai, na, toks, reikia kaip sakant, paklausti, kiek būtų suidėtų variklių. Nu va, nes dabar kaina siekia 16 tūkstančių eurų, kas yra, atrodo, daug. Aišku, 310 kW arba 402 arklių yra šis tas, Latvijai parduoda. Ir iš 2,5 litro tiek išspaudžia? Taip, taip. Na, tie standartiniai RB serijos varikliai, jie tikrai yra lengvai pasiduoda galios didinimui ir man atrodo, kad tuneriams tokios mašinos visai patiktų. Taip. Tai tokie būtų trys įdomesni J-dėminiai automobiliai. Prie ko mes dabar galim, Karolį, judėti? Galim judėti Tombikas iš Autosnobų. Tu tikrai gerai pažįsti, parduoda savo Fiesta ST. Oho, ST. Taip, nu jis iš Amerikos nusipirko, biškai, žinai, pabalnota, susitvarkė, pavažinėjo, pasidžiaugė ir parduoda. Šiaip turėtų būti visai smagus ir karštas automobilis. Jo, tai taip ir dar plius, kadangi jinai yra iš Amerikos, tai jinai turi 200 arklių, tai yra daugiau negu europietiška. Ir turi 5 duris, nes europietiškos turi tik 3. Okay. Tai čia toksai jo, toks geras features. Toks pusiau, ta prasme, patenkina tuos žmonės, kurie pateko į vidutinio amžiaus krizę, bet nenori gadinti santykių. Jo, visiškai. Sako, reikia vaikus pavežti. Taip, dar jaučiu tą nulupį ST ženkliuką, užpurškį juodais dažais raudonas siūlės visas ir good to go, manau. Arba kaip ankstesniai serijai matėm, ant 135 buvo 118D, irgi. Tai čia galima užsidėti kokį nors diesel ženkliuką turbūt ir visai smagiai judėti po miestą. Jo. Tai va, tai čia tik tai tiek iš mano research'o, toliau viskas daug įdomėja, nes kažkas mačiau klausę, ką galvojam apie 3 litrų Subaru Legacy. Taip, ketvirtos kartos. Ketvirtos kartos, tai aš tai galiu atsiliepti tik tai gerai, nes norėčiau tokio automobilio, nes turiu senesnės kartos tokiu pačiu varikliu. Taip. Bet paklausė, ar ten pagal kainų kategoriją geras automobilis ar ne. Nu tai... Jeigu jums reikia visų 4 varomų ratų ir galingo benzininio variklio, jo, pagal tą kainų kategoriją realiai niekur nelabai rasi. Panašu, kad už tokią kainą, tai tikrai, ta prasme, jeigu tinka benzas, arba, pavyzdžiui, benzas ir dujos, ir, na, nereikia kokio, pavyzdžiui, outbacko, jeigu ten nestipriai lakstai po offroadus, tai toks legasis turėtų būti visai nieko. Tik tais, viena detalė, kuri man užkliuvo, yra, na, tos berėmės durys, jos gražiai atrodo, bet biškiai įsibėgėjai ir jau girdisi vėjelis ties ausimi. Jo, ten tokias gumas prie veidrodėlio reikia keisti, aš šitą žinau. A, jau reserčinai. Jo, tai žodžiu, tai kol kas tik tai išmetė biškį tokių sedanų. Aha.
Tai faini sedanai, va, 3000 šviesi odo, tai čia mano svajonė būtų ir benzas dujos. Jokingiausia yra tas, kad žmogus nepasakė, ar nori universalo, taip. Bet nieko tokio. Čia dabar yra pats brangiausias legacy's. Okay, kokia jo kaina yra? 4-4. Okay. Nu, bet čia benzas, be dujų. Taip. Bet yra, kaip ant... A, jau gali pasirinkti vairavimo reikšimus. Okay. Aš dar žinau, kad, kad lygtais kažkurie gavo tik tais 4 pavarų automatus. Mano. Bet aš nežinau, ar čia su 3 litrais, ar gal 3 litrai gavo tik 5 pavaras. Tai. Gal. Okay. A, jo, šitas turi 5, bet kalbant apie universalus, tai čia kaip nereikia fotkinti mašinų skelbimams. Okay. Tik tai dėl to atsidariau. Labai teisinga pastaba. Ta prasme, nuotraukos parduoda, mes jau lygtais tą kažkaip ir bandėm iškomunikuoti, bet... Ir noriu sužinot, koks šitas salonas, kaip ką. Tai va, universalas taip. Toks. Taip. Nepigus ir nuotraukos tokias, kitas universalas. Gal čia tik universalai lievai sufotkinti. Nu vėl. Gal pardavėjai galvoja, kad... Jeigu lievai nufotkinsi žmonės, nu, kažkaip tai... Pagalvos, kad senas žmogus parduoda į rankos drebėjo. Ir pagalvos, kad bus gerai prižiūrėta ir važiavus tik iki bažnyčios. Taip. Tai toks tik tai researchas apie outbackus yra gerų, bet, pavyzdžiui, jeigu norit benzo dujom, tai yra dabar tik sedanai. Tai aš manau, jo. Kad pasirinkimo realiai yra, reikia tik tais apsispręsti, ar tinka toks automobilis, ar netinka. O jeigu nereikia visais 4 varomais, žiemą, čia tokios mūsų žiemos jau liūdnos pasidarė, tai perkat japonišką pasatą Avensi ir važinėjat. Ir dar jeigu įsistato dujas, tai verkiat iš laimės. Nu, iš laimės, ta prasme, jeigu kalbėsim apie vairavimo malonumą, nežinau, ar verkėt iš laimės. Ne, bet eksploatacija ir tas daily beateris, tai taip. Tikriausiai būtų visai geras. Paskutinė mėnesio diena, kai reikia susimokėti už automobilio eksploatavimą, pasižiūrėti, kad sąskaita yra nulis, jums reikia mokėti, apsiverkėt iš laimės ir taip. Laukit kito mėnesio. Visiškai pritariu. Taip. Judam prie gal automobilių iki 1000 eurų? Taip. Tai aš toli neieškojau, iš karto paėmiau rėžį, kad tarp 500 ir 1000 eurų ir pasižiūrėjau pačius brangiausius ir iš karto va, kompaktas, prašau, benzininis. Šok bi odigos. Jo, toksai, nu, pamuštas irgi į priekį, bet palauk, yra vienas labai didelis siurprizas, mėlynas salonas. Opa, bet automatas. Taip, aš automatą suvežiau. Okay. Supratau. Specialiai. Nu, salonas, taip. Tai čia gal koks individual? Gal, nes mėlynas kėbulas, mėlynas salonas už 1000 eurų. Aš kažkada turėjau tokį kompaktą, 316. Galvau, nusipirksiu žiemai mašiną, kad būtų, nu, negaila, žinai. Taip. Tai aišku, po to sekė ir reduktoriaus virinimo darbai, žinai, tokios visokios procedūros. Bet aš pravažinėjau visą žiemą ir tą mašiną dar pardaviau į pliusą. Nu tai va, ten kokie vieni pliusai. Pem litų tais laikais gal uždirbau, žinai, bet, nu, still. Šiandien būtų 200 eurų. Taip. Ir tada dar už 1000 galvau pažiūrėsiu, ar yra kas su benzų dujom. Nes nenoriu žmonėms siūlyti pigių mašinų su dizeliais, nes tikrai bus problemų. Tai čia yra geras pavyzdys, geras automobilis, norėčiau CLK iki štukos. Bet čia yra geras pavyzdys, kaip blogą automobilį gražiai nufotkinti. Tai okay, nu, jis matosi. Toks kreivas šleivas, bet nuotrauka nu, labai graži, filtras uždėtas čia. Ta prasme, jeigu ieškočiau CLK, arba jeigu būčiau labai didelis Mersų fanas, šiaip biškėsiu, ir mano biudžetas būtų apie 1000 eurų, jau dabar, man atrodo, mano kvepavimas būtų intensyvėjantis, žinai. Bet tai neapsigaukite su nuotraukom, nes va, vairas tai žiauriai nutrintas, bet ir bet tai kad 402 nuvažiavo. Ta prasme, tai yra gerai. Jo. Tai yra aiškumas. Vartotojas atsiverčia ir mato iš kart ką perka. Ir tu matai, kaip bus iš tikrųjų, vat, nusipirks taip, ir jeigu taip. Instagramą dėsiu ir neplausiu, tai atrodys va taip. Taip. Tai labai gera projekcija, žodžiu, automatinės sėdynės, viskas čiotkai. Nes būtų labai nefaina, jeigu atrodytų nuotraukose ledas, atvarai apžiūrėt, gale mėtosi alaus bonkės, siemkų prigliaudėta, tai geriausia yra, kada mašina nufotkinta taip kaip... Jo, ir pardavėjas iškart rašo kėbulas bei salonas atitinka metus ir ryda. Nu, labai geriau nepasakysite vieną sakinį, kaip atrodo. Tikrai viskas paprasta.
Tai va, tiek iš mano researcho, nes ten mačiau žmonės apie dizelius klausė, tai manęs galite neklausyti, aš nieko nesuprantu. Mes nesam tikrai dideli dizelių ekspertai, bet kalbant apie dizelius, aš žinau, kad liaudis mėgsta, ta prasme, Lietuvoj 2 iš 3 automobilių yra dizeliai. Nu taip. Ir aš susiradau tokių tikrai įdomių variantų, jeigu mes kalbėsim apie dizelį. Čia yra Volkswagen Golf 4 kartos su 1.9 TDI ir 107 kW. Čia dokumentuose ar čia, skelbime? Čia yra, na, skelbime, bet automobilis yra tikrai modifikuotas, tikrai normaliai, jo, matosi padangos yra semislikai. Nu, toks atrodo paprastas juodas dizelinis universalas. Kaip VLKK jos pavadintų miegalius, turbūt taip pavadintų. Slyperis, taip, miegalius. Ir matosi, čia netgi skilės išpjautos, gal kažkoks aušinimas ar kažkas padaryta, matai gale ant bumperio. Ir toliau, jeigu mes pasižiūrėsime, pamatysime, kad, aišku, stabdžiukai sugrėžioti, ratai, ozai visai padoriai besižiūrintis. Po kapotu, lyg ir viskas tvarkinga, bet aš jau matau, va, kažkoks vamzdis keliauja, turbūt jau yra įdėtas didelis interkuleris, salonas tvarkingas, žodžiu, va, vaiko kėdutė, tai viskas yra tvarkoj, nu, va, yra modifikacijos kažkokias. Ir čia gal, kad į regitrą pasižiūrėkime, ar skelbime yra kažkas parašyta, taip, yra parašyta daug visokios informacijos, tai yra standartinis 81 kW variklis, bet prie 1,9 baro yra 107 kW ir 400 šiam newtonų. Tai realiai gale yra daugiau negu padvigubinta. Mano žiniomis yra žmonių Lietuvoj, kurie iš 1,9 tada jie atsukė 400 arklių. Tai Vaidotas Žalas, su kokiu gyvarikliu startavo Dakare? Taip, taip, bet pagalvokim, ar sėkmingas ten buvo finišas, nu, toks. Tai va, tai tęsiant apie šitą, Golfą tikrai daug, daug modifikacijų visokiausių ir kaina yra 2900 eurų. Ir stabdžiai sudėti piktesni, na žodžiu, jeigu reikia tikrai praktiško automobilio, su kurio galėtumėt nuvežti vaikus, kuris rytų mažai ir būtų sliperis, va, žiūrėkit į šitą. Dar vienas variantas iškrito su tokiu pat 1.9 TDI, tai yra Volkswagen Polo. Dabar pasižiūrėjusi šitą automobilį, nu matosi, kad kažkas yra kažkur. Tas kabo raudonas, raudona kilpa kabo, interkuleris. Interkuleris didelis, čia kažkoks GT lipdukas. Šiaip netrodo labai piktai ta mašina, bet pagalvokime apie tai, kad čia jau yra ne šimtas, kaip ten buvo, kiek ten buvo kilovatų, 107 atrodo, ne? Čia yra 210. Tai pasižiūrėk. Dar daugiau, dar su dar daugiau, mažiau svorio. Su dar mažiau svorio. Matosi kažkokie tai davikliai sustatyti ant prietaisų skidelio, sėdinės kažkokios gražesnės sėdėtos, kupros salonas. Nu, žodžiu, tai geras. Ta prasme, lietuviai tikrai myli dizelius ir, ką žinau, jeigu jie myli dizelius, gal visai geras hot hatchas. Va, prižiūrėtas automobilis. Kaina šitos mašinos 3000 eurų yra. Tai aš manau, kad paprastas toks poliukas kainuotų gerokai mažiau, bet šitas tai tikriausiai būtų tikra raketa. Kitas dar įdomesnis toks variantas, ką aš suradau autopliuse, yra Lada. Ir tai yra Samara. Tu žinai Samara? Daug mažiau. Kažkada su tokiom važiuodavo į rally crossus ir taip toliau, bet taip. Čia yra Samara Sport. Ir mes, jeigu pasižiūrėsime, man pats įdomiausias dalykas, aišku, yra body kitas, visas ratai, tie panašu, kad viskas originalu, bet pasižiūrėk į saloną, čia yra kažkoks sportinis vairas ir negana to spidometras myliom. Aš nesu, geras. Galim prisiartinti nuotrauką ir mes po truputį galim pasižiūrėti, kad yra myliom ir kilometrų ant lados. Neįtikėtina, ta prasme. Kiek jinai kainuoja? Jinai kainuoja 500 pinigų. Tai pagalvok, tai gali būti vieni iš geriausių išleistų tavo 500 eurų. O įdomu, pardavėjas žino, ką parduoda? Žino, čia yra parašyta, kad 29 metų pirmasis SSRS automobilis su varančiais priekiniais ratais ir 5 bėgių greičių dėžė. A, tai visai kolekcinis. Originalus sportinis vairas, tų laikų spoileriai, slenkščiai, galinio dangčio spoileris irgi, kažkokie patobulinti bamperiai stovėjo panašiai apie 12 metų. Nu tai toks, vėlgi čia yra projektas, jeigu perka šitą Ladą, tai žinokit, reikės pridėti rankas. Brunzos body kitą uždėdė ir pirmien į gatvę. Visiškai. Karoli, klausimas tau. Kaip manai, kiek Lietuvoj yra bulkų? Audi 80. Ai, galvojau, parduotai iš tų. Ai. Kiek yra bulkų Lietuvoj? 1500. Tu neteisus. 25 tūkstančiai.
Ir aš atsidariau tą pliusą, pasižiūrėjau, kokių yra įdomesnių bulkų ir radau bulką už 5 štukas eurų. Mhm. Bet tai yra Quattro Competition modelis, tokių buvo pagaminta tik 2500 ir mes čia turime visus varančius ratus, 2 litrų dohinį variklį, mechaninę pavarų dėžę, kažkoks, va, matosi, dohinis motoras, kažkokie, matosi, čia tie standartiniai visokie Aha. davikliai tų laikų, žinai. O Quattro Competition turi įdomesnį saloną. Matosi Quattro kažkokie ženkliukai. Mm. Šiaip visai yra, manau, jau dabar, vėlgi, tas automobilis turbūt yra išgyvenęs savo įvaizdžio krizę. Nu taip. Ir man atrodo, su tokia mašina išvažiuot į gatves nebebūtų gėda. Ne. Bet ir turėtum pasakoti daugams, ko čia važinėjai, sakytų, ką čia ta sena bulka. Turėtum nesakyti, kiek kainavo. Mm-hmm. Nes jeigu pasakytum, kiek kainavo, būtų didelė problema. Mm-hmm. Tai va, tai tiek mes pririnkom turbūt šiam kartui įdomybių, ar ne? Unikornų, jo. Ir kviečiame rodyti savo skelbimus komentaruose, palaikinkit šitą video, aišku, prenumeruokite Autopliusą, jeigu neprenumeruojate, galite ir paspausti štai čia ir pamatyti ankstesnes vienų pliusų serijos, o mes su Karoliu sakom iki kito karto. Iki kitų skelbimų. Iki kitų skelbimų.